Baltoji princesė, išžengia maži angeliukai į dangų ir lieka amžiams vaikystėje, o Dieve pasiimi grožinę kaltą ir saugai širdies karalystėje. Paskirstai gyvenimo laimę spalvota, kam žemė žydėti, kam skristi ir spengia tylas kausmų sužalota, baisesnė už angelo mirtį. Kaip viską pradėti, taip tuščia ir šalta, nevilti mintis protą užmėto, tyliau, medžių lapai, nekriskit į skausmą, ten mano pasaka miega. Balta kaip princesė, tarp kvepiančių rožių, išdavusio laiko nasruose, tarp verkiančių žvakių, žodžiais ištirpsta, širdgėla artimųjų maldose, išžengia mažoji princesė į dangų.